suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti Vaidos pasąmonės. Užsidėk Alina apsaugą prieš tai. Trys, du, vienas. Koks vaizdas? Dar kartą suskaičiuok nuo 3 iki 1, nors aš mačiau vaizdą, bet dar man kažkas neaišku. Gerai, tu tik užsidėk, ar nu kas gerai, nes gali nuo dukros, ten, žinai, būtų hebros, ten užsidėk biškį apsaugas iš karto, gerai? Ant akies, ant nugaros, visur. Grinai šarvus užsikali. Gerai, dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Ir eisim ieškoti Vaidos pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį įvykį Vaida mus atves. Trys, du, vienas. Man atrodo, kažkas jis slepi. O, jo. Nu, tai nes kas kažkas. Ir man atrodė. Nu, taip, nors sakau kažkas. Nes ar man rodė, lik būtų tokiam lifte stovėtų ir kiltų kažkur viršui kažkokiai tai, kažkokioj erdvėjai. Bet kai kyla ant liftų, liktai aš matau, kad vaikai pasilieka pačioj. Paskui va taip, jinai vis kyla aukštai, ne? Paskui ta erdvė taip išnyksta, paskui kai skaičiau nuo 3 iki 1, man jinai stovėjo prieš akis. Bet kai pabaigiai skaičiuoti, gavosi taip, kad jeigu aš pasisukau iš šono, nu, jeigu žiūri iš priekio, tai tikrai, nu, ta pati net kaip ir nuotraukoje atrodo, ne? Labai šviesios akis. Taip pat plaukai, veidas. Bet jeigu pasišukau šoną, atrodo, kad to, žinai, kaip lėlytės iš to popieriaus iškirpios, kur reikia prengti, žinai. Aha. Tai va, tai jos tai atvaizdas, dabar, bet jos nėra. Kažkur slepia, kažkokia tuštuma, kažkoksai. Gerai, Elniukas, tai dabar žiūrėk, gerai, jie slepia. O kodėl tu iš pradžių pamatėjai ir vaikus? Tai tu vaikus irgi automatiškai pakvietėjai, ar čia kažkas tai kažką daro mums? Nenau, kažkas čia chemičina. Tai sakau, aš ne, aš vaikų nekviečiau, bet būtent. Bet jinai taip kilo liftu, vaikai apačioja, taip žiūri, ją, žinai, jau pakėlė aukštai galvas. Gerai, tada dar kartą žiūrėjau. Gerai, dabar prasižiūrėk savo kanalą, Lina. Dabar tikrinam tavo kanalą. Duok baltos šviesos universo iki pat visatos šaltinio informacinio. Trečią akį išsink visas hologramas, viską. Ir dabar taip, vaida, vienu žodžiu. Bet kas, nežinkitės, vienu žodžiu, užsidėk apsaugą, Alina, gerai? Ir dar kartą suskaičiuoju, kur yra slepama arba kur randasi Vaidos pasąmonė ir eteriniai kūnai. Bent vienas iš eterinių kūnų skaidrų. Ir jinai slepiama. Atrodo kažkokia erdvė, kaip būtų kokia šventykla ar kas. Atrodo, kad jinai būtų vidury, nematau, kad būtų kėdės ar kas, tiesiog be jokių kėdžių, beveik sėdėtų ant žemės, bet kas,
Bet kas blogiausia, ne, kad yra taip kažkokios būtybės, tiesiog pilnas tas kambarys, net pirna ta erdvė, tos būtybės, kažkas tamsus būtybės, nepasakyčiau, gal ir ne visi demonai, bet ar su apsiaustis, ar kuo tiesiog, o taip atrodo, žinai, kaip kad norėtų, vat, ją taip uždengė ją, kad nebūtų aplink ją, būtų toks kaip kupolas, ne? Tai va taip visą tą erdvę uždengė, vienas ant kito, kaip kad žinai, žiedas kokios gėlės, tai vienas ant kito, va taip. Supratau. Gerai, kur ta erdvė dabar randasi, Elina, identifikuojam erdvę, apskridyk aplinkui. Žemės plotmėje randasi kažkokioje šaly. Iš viso gaiai čia kaip ir, kažkoks kaip ir vienuolynas, kažkoks, žinok, man atrodo. Vienuolynas, tai čia kažkokia jos reinkarnacija, Lina? Taip. Aha, o dabar, žinai, mes, Lina, ateisim, vat, dabar mes ateisim kaip kariai, su tais tokiais, dabar nieko nesakai. Va tie, kurie dengia. Ne? Vat, mes tai pasirodom, pasikviečiam biškį hebras tokios stambesnės. Ir visi iš visų pusių tokia heksagona, žinai, iš šonų, kad jie nebūtų kur išeiti ir mes visi spindulius lazerinius leidžiam aukšto dažnio, gerai. Nu, frekvencijas darom, kad jie nebegalėtų čia daugiau būti. Jiem reikia išsinežinti iš šito kambario ir Vaida turi tik tai vieną pasilikti. Ir dabar pradedam švitinti. 3, 2, 1. Išsiskirsti? Nu, ne visiškai išsiskirsti, bet atidengia, ne? Dar net nenori išsis. Aš nepasakyčiau, sakau, aš nepasakyčiau, kad čia kaip demonai, čia gal koks tai užtrigęs toks prisiminimas, ne? Gerai, tai o kas čia per būtybės, Alina? Sakau, liko kiek vienuoliai būtų, vienuolės labiau moteris. O tai kas čia apsėstų kokią vienuolį, ko čia ją dabar kam uždengia? Ne, čia kažkaip jinai nuo kažko slėpėsi. Ne, kai būna kažkokie tai vat, pabėgėliai, nu kažko slepiasi, ne, dažniausiai eina į vienuolynus. Tokio kaip prieglapčio ieškoti, ne? Tada tu garsiai dabar pasakai telepatiškai, kas esat čia atsakingas, kas va čia vadovauja šitam visam reikalui, dėl Vaidos. Kas esat atsakingas? Į priekį atsistoja, 3, 2, 1. Atėjau, aš kažkai vieną, kaip ir vienuolį. Moteris, ne? Sakyk, labą dieną, kodėl nenorit rodyti Vaidos? Kodėl neleidžiat susijungti su Vaida telepatiškai? Kodėl jūs čia saugot? Nuo ko saugot? Tu sakai, ir paktas, sako, ne kad paktas, bet jinai prašėsi mūsų pagalbos. Tai. Mes dar iki šiol ją. Sako, nuo tam sumos, jie saugo. O taip, kaip jūs čia taip? O kas jūs tokie būsit? Kas jūs čia tokie esat? Kokios esat būtybės jūs? Iš kur esat? Kokios kosminės būtybės? Kokie, kas jūs tokie esat? Kosminės būtybės? Tai negali dabar raskanuoti DNR, kas šitoks. Nuimk visas hologramas, pažiūrėk iš tikrųjų, kokie jų etėjai. Labai sunkiai leidžia kažkaip skanuoti, kažkoks kaip ir čia kažkoks tų vienuolių orderis yra. Oi. O tu paimk ne, ir skanuoti. Ne, tu kaip ryteris, ne. Aha. Sakyk, mes atėjom. Su gerais ketinimais galit skanuot mus, kadangi Vaida prašė pagalbos. Nelabai naudot informacijos, nes tam ta prasme norėjo išlikti anonimui, senelčia. Nu, tai neturėjo atsipamatyti jų.
Oi, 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 oi. Kas čia per secret Nu, agent kažkoks ir tai tokia. slaptas orderis čia. Čia o kur tas orderis, sakyk, kokioj šaly, kada čia buvo? Prieš kiek metų, apie ką mes čia kalbam, kokia reinkarnacija? Labai sena reinkarnacija. Nu. O jūsų orderis, kuom paremtas jūsų orderis? Interferentam tarnaujat? Ne. O kam tarnaujat? Ką ginat? Ką saugot? Aš sakau, tarnauja šviesai. O. Bet ne religinė, ne? Ta prasme, Ok. ta religinė, ta tokia kaip ir priedanga labiau. Ok. Tai gerai, kas jūs esat per būtybės? Pasakokit, mes esam su gerais kėslais irgi. Su šviesa mes dirbam. Mes prieš demonus, prieš arkontus, prieš drakus, prieš visus tuos. Mes dirbam su šviesa. Už išlaisvinimą. Man atrodo, kokia čia tai yra bent jau šita, tai druidė, ne, man atrodo. Šitą pagrindinį mat, laiko tą tokį kaip ir frontą, ne, bet yra Aha. tos, kas apgaubė ją, tai atrodo, kad daug yra įsimaišusi tų kosminių būtybių skirtingų, ne. Aha. Bet jinai perleidus to savo, nu, ir plejėdiečių, ir siriečių. Tai gerai, nu, tai mes irgi sirius, nu. Mes nieko Vaidų blogo dabar nedarysim. Dėl ko jūs taip ginat Vaidą, kuom svarbiu Vaidą, kas ją bando surasti? Duokit informaciją, mes susidurosim su sako, tamsieji, kažkokie tamsios jėgos. Tamsieji vieno žodžio, jinai nuo tamsiųjų bėgo. Taip. Ir ką tie tamsieji norėjo jos sielą pagrobti? Taip. Paukoti norėjo, ką daryti, ką satanistai, kokie ritualai ir kur, ką jie norėjo su ją padaryti. Tai mes su tais tamsiais susitvarkysim. Mums tik reikia suprasti, kas buvo. Einam į tą įvykį, Lina, žiūrėk. Prieš ateinant šitą vienuolyną, šitą orderį, tarp šitų moterų, kur čia nebuvo, Lina. Žiūrėk tą vaizdą, ar gali atkapstyti vaizdą atgal, kai Vaida, pavyzdžiui, bėga kulnų. Ar bėga vėjas ir kažkas ją gaudo, 3, 2, 1, vat šitoj reinkarnacijai. Nu, jinai ieško mane. Kažkas jinai galės, man atrodo, kažkas maginės galės jinai turi. Gerai. Bet dar neįvaldžiusi, ne? Gerai. Bet vat tie tamsieji, nu tas, kam priklauso, tamsios tos, ne, kaip jis sako, tamsios tos jėgos, ne? Gerai. Reikalinga. Kas tos tamsios jėgos, tai ta prasme, pavyzdžiui, tokie kaip tamsiųjų karalysčių, nu gerai, tada dar masonų gar nebuvo, buvo kažkokios kitokios, ne? Nu, tokios, taip, orderį, eina kalba apie orderius, ne? Va. Ne apie satanistus ar aukotojus, ne, čia eina apie orderius, nu va, kažkas iš tokių iluminatai, masonai, ne, nu, tokie orderiai. Tai orderį, tipo, kaip kryžiuočiai, dar kažkas, kažkokie, nu, kas kažkas tokio, bet aukštų rangų, ne? Gerai, aukšto rango, kas čia, po karalys, kokioje čia šaly mes dabar esam? Lyg Prancūzija būtų. O kas Anglija. Jis, kokie? Ai, jau kapos, kaip? Anglija. Anglija. Aha. Girdžiu mane. Girdžiu, bet kapoja. Terminatas kapoja. Kas šiandien nori duoti informacijos? Jolki palki. Išmest visus nuo mūsų ryšio. Paspaida kapoja. Gerai, kas čia dabar lindo šitie orderiai? Juodieji? Banda taip. Kapučinai. Ar yra kapučinų rasės?
Nu kažkokie. Susiję su valdžia, susiję su paslaptim kokia nors. Ne, susiję nu, su tais, ne, kaip išoniniais, ne. Susiję su kapišonais? Taip. Tai kur jums čia įsivėlus dabar, mergaitė? Nu, tiesiog aš matau pas ją labai didelė dualitė yra, balta ir juoda, ne? Aha. Matau tas begalybės ženklas, ne? Bet eina į baltą ir juodą susikirtą. Ta prasme, jinai gali įvaldyti juodą ir baltą magiją, ne? Mhm. Tu kas, jinai irgi druidė? Nu, kažkas panašaus, tai... Bet jinai, taip pasme, ją iki galo neleidžia, kažkaip jie blokuoja, ne, nes dar jinai, kaip kad dar nepasiruošus, jinai. Mhm. Gerai, dabar tu ją atskirai nuo to, iš to vienuolino ištrauk, atskirai vienu žodžiu, arba šalia, dabar susijung su Vaida, sakyk, Vaida, 3, 2, 1, šia Alina ir Inga. Duok mums informaciją, Vaida. Sako, aš pati nežinau, kas čia vyksta. O tu prisimeni, nuo ko tu bėgi? Ir kodėl bėgi? Sako, aš žinau, kad mane gaudė. Dėl ko tave gaudo? Nežinau. Automatiškai, sako, įsijungia variklis, kai kažkas gauna, kad reikia bėgti. Aha, gerai. Ką aš dabar? Tai gerai, dar nueinam prie tos moters durydės. Nu, tai sakyti, tai kaip supras dabar, tai, o kaip jūs, tai kiek jūs laiko, laikot, kiek jį laiko saugot, kiek reinkarnacijų saugot Vaidą? Nu, atrodo, čia gali būti raktelis. Nu, neišlena simbolis kaip raktelis, ne? Va tau ir raktelis. Va tau ir nemoku mylėti, a ne? Nemyliu, nemoku mylėti, nejaučiu nieko, nemoku daryti, nieko nežinau. Oi, negaliu. Vaida, Vaida, Vaida. Kažkurios pusės čia dabar tave vartyti. Ne, nežinau, bet aš. Aina, Marlina, tu jai duok, dabar žiūrėk. Jos trečia akis funkcionuoja, kai tu susijungai su jie. Nu, sakau, labai sunkiai ėjo, todėl, kad vat, jūs tą skydą, kaip kad būtų, gerai. Žinai, tą GPS'ą, vat, jūs užslapšiusios jos. Aha, gerai. Už tai vadinas, gal jos praktikos niekas neveikia, kuri neatėlė neveikia. Nesakau, žinai, jaučiu, kad tušė, ne, nu, atrodo, kaip buvo, kaip kupolo būtų, bet nematau savo tokio, kaip kupolo savo kažkai, kad briedai kokie. Nu, tai dabar žiūrėk, Alina, tai palauk dabar, žiūrėk, tai ką dabar darom, tai išliekam po to kupolo, jeigu tas kupolas toks stiprus ir nu, einam. Nu, tai jeigu laiko, nu, tą kupolą, kol mes patliksim tą visą. Nu, tai pasakyk, susitark su tą duidė, sakyk, laikykit kupolą ir stebėkit visą hipnozę, ką mes darom su Vaida, laikykit, vienu žodžiu, mūsų tu tą visą energetinį reikalą laikykit Vaidos, kad niekas čia žinai. Neįsiverštų milisekundės, gi čia užtenka ir jie žinai, kaip gudruoliai. Ačiū už tą pagalbą, dabar toliau dirbam su Vaida. Nu, tai gerai, dabar tai pati pirmutinė reinkarnacija, kai jinai ateina, Alina. Kaip jinai ateina, iš kur jinai ateina? 3, 2, 1. Kas čia dedas? Ateina, bet matau. Maža baby, ne, kūdikė.
įdėta kažkokį šiaudinį. Padaryt tokia krepšiukas, kaip ir valtelė, ne, į vandenį upelių plaukį. Nu, čia dabar. Nematau tėvų. Nu, ir gerai, kas ją paima, Lin. Kažkokia moteris prie upės plovė, ar vandenis ėmė, pamatė tą kūdikį. Mm-hmm. Apsidairė. Mm-hmm. Ar nieko nėra toliau ateinančio, atplaukiančio. Gerai, tada dar kartą grįžtam atgal, Alina. Kas pagimdė Vaidą? Pirmą reinkarnaciją. Kas yra jos tėvai? Kokie deivės deivė ar kas čia dievai? 3, 2, 1, einam atgal. Numatau, moteris ir bėga, iš irgi nuo kažko slėpėsi, bėga. Na čia dabar. Aha. Matau, būtent prie to upelio kažkaip. Vandenį tiesiog pagėmdo, nes jo ieško, jos ieško net ir su šunyma, ne? Na čia dabar. Tinai per va... Nu, matau, šilta buvo, ne? Šiltas oras. Aha, aha. Tai aš matau, kad vandeniu nuėjo, kad šunis netrastų pėdsakų. Va, okei. Okay. Aišku, jį vandenį pagimdo, ne? Aha. Tai jinai viena bėgo, ne? Viena. Nematau tėvo ar vyro. Kažkas čia labai supinta. Aha. Ką manai, kokius vaizdus matai, Alina? Nu, kažkaip jinai buvo... Ta mama buvo kažkaip pasirinkta, ne? Šitą sielą pagimdyta, ne? Bet visi kėsinosi šitą vaiką. Tiesiog to vaiko norėjo. Vaidas vieną žodžią nenorės. Taip. Nu, tai kas čia? Kažkaip iš pradžių kažkoks kaip ir paktas buvo, ne, vat jinai žinojo, kad jeigu pagimdys turės atiduoti. Ok. Bet kuo toliau ėjo tas terminas, ane, gimdimo, jinai vis kūrė planus kaip pabėgti išeitą, ne? Aha. Čia irgi kažkaip tas orderis, žinok, išlenda. Siaubas. Siaubas. Žiauriai. Tu sustabdyk tą moterytę dabar, nuramink tai. Sakyk, o kas jūs gaudo, moterė? Ir rodai bažnyčia kažkokia, lyg ir kaip ir vienuoliai, bet ne vienuoliai. Ir nori atsimti jūsų vaiką? Taip. Sako, žinau, kad blogai padariau, kad pasirašiau, bet aš tikrai nenoriu atiduoti. Sako, viską darysiu, kad jie į rankas negautų. Gerai, tai vienu žodžiu. Jie atranda kitą moteris, atranda vaikiuką, atranda Vaidą, ne? Taip. Paima ją ir augina, žiūrint tada šitą reinkarnaciją, kas vyksta. Bet ta prasme, ta mama ne iki galo, ne. Kaip matau, kad pagimdo, ne, tą vaiką. Aha. Įdeda į tą valtelę, paskui taip paleidžia, kad jinai pasroviui plauktų, ne. O jinai išlipa kitam krante kažkur kitam šone, ne, kad, nu, aha. Pėdsakus, va, taip jos tenai, nu. Aha. Aha. Kad dėmesį nukreipti nuo jos. Taip. Na ir dabar paskui tą valtelę. Paskui jie pagauna ir... Kankina, ne? Taip. Vien paskui miršta. Mm.
Gerai, tau krepšelį valtelį atranda ta kita moterytė, paima dabar Vaida kūdikį, ne? Taip. Parsineša namo. Pasineša namo, vyras ten nelabai patenkintas. Aha. Bet paskui pažiūrėjęs į ją, tiesiog jos akis atrodo, kad išsilydo, ne? Nors ją ir savo vaikų turėjau. Aha. Aha. Gerai, jinai užauga to šeimoje? Taip, užauga to šeimoje. Kas vyksta toliau, ar ne? Bet niekad nepasako kad tikros istorijos, taip, nes nežino, kieno vaikas iš tikrųjų. Nu, nemato, kad, nu, kažkas ne to, ne, Baida, mato, kad kažkas ne to, nes mama, pavyzdžiui, raudonais, nu, šita, kuri užaugino raudonais plukais, vaikai visi raudoni. Tik tai tas tėvas toksai tamsesnis, ne. Bet nei viena, nei kita nepanašu. Tai gerai dabar, juk šitam gyvenime ją daug jau dar kas nors gaudė ar nebegaudė? Ne. Vaidu. Išsisuko. Okay, negau. Išsisuko. Čia, brali, kaip su knaisota. Gerai, dabar žiūrėk, Alina, tada einam per taip. Einam pasižiūrėti bent jau tada, kas, kur yra jos eterinis kūnas už tą, kur jinai yra pasodinta, kokia minai angarė, kokia min laive, kokia minai, kur jinai, jeigu jinai yra raktelis, kur jinai randasi. Jos pasąmonė dar ir eterinis kūnas išardytas, atskirtas. 3, 2, 1. Man daug tą panašį, kaip ir kitų raktelių, tą struktūrą, ne, tą tokį kaip tas toksai laivas atmosferai. Kaip gėlės, ane? Taip, ta prasme, kaip varpelis ta, tas tokie. Kaip varpelis. Nu, tai kieno čia laivas? Nu, kieno tavo draugelio. Nespėjai rankus įsigydyti, vėl reikia kovoti. Kviečiam biškį, tu savo nugarą saugysi, aš rankas. Kviečiam apsaugos biškį iš konglomerato, iš aukštųjų tų visų šviesos karių ir šviesos sielų, kosminių būtybių, kurios mus apsaugoti dabar, man reikia išlaisinti. Identifikuojam, kur yra Vaida, kur yra taip, jos varpelis ir ką jis ten daro dabar. Ne, tiesiog dabar įkalinta, tenai tarp to varpelio. Izoliuota. Izoliuota. Dėl ko izoliuota? Nu, kaip ir kiti tie rakteliai buvo izoliuoti, ne? Nu, vieni nuo kitų. Gerai, o dėl kokios tos visuotinės pasąmonės, dėl ko jinai čia, ką jinai daro, kokią jinai misiją turi dabar čia? Kaip varpelis. Kas pas jau užprogramuoja? Kažkokia jungtis padaro, ne žmonių jungtis, ane? Žmonių jungtis, aha. Tu prasme, kaip pasakyti, žmonių jungtis. Gal būdinimus, ne, va tokiu, va, kaip kad sujungti vienas į vieną, ne, va tokia harmonija, vientisumą padaryti tarp žmonijos. Aha. Kaip kad ta visuotinė pasąmonė, visi už vieną ir vienas už visus, ne? Aha, aha. Tai dabar žiūrėk, Alina. Jinai dabar Vaida stovi šalia mūsų, jinai mato save va čia tarp to varpelio. Taip. Jinai supranta, kas čia dedasi. Jinai atpažįsta. Nelabai. Nuimk visas amnezijas, ištrink visą, ką jai užšaldė. Ką jie užšaldė prisiminimą ir visą informaciją, jos kosminės būtybės. Nuimk šitą visą, žinai, nugaubtą tą visą tinklą, tą supresionį, žinai, kaip būna supresinti. Atminti tą visą. Nuimk, gal tada daugiau prisimins. Kiek čia tokių varpelių, kaip Vaida yra? Apie 15 tūkstančių yra, ne, bet man taip. Aha, kokia info eina?
Nu, aš dabar matau tos žmonės, ane, bet mane žinau identifikuoti, nes ne, kad asmeniškai nemačiau, ne, tų, ar, nu, gerai, tų žmonių gerai. nepažįsto asmeniškai, ne, bet aš matau juos, bet neleidžia identifikuoti. Iš o kas kurį, neleidžia tą struktūrą? Ai, ta taip, struktūra neleidžia taip. Identifikuoti? Nes, pavyzdžiui, Vaido, jeigu turim, kaip kad asmeniškai pažįstam, asmeniškai žinom jos pasąmonę dabar. Aha, tada galime ir taip čia... prieinam prie jos varpelio, ne? Aaaa. To, kol netaldi žmogaus, neleidžia prisijungti prie va šito va. Negali išlaisvinti, ane? Ne. Tai šitą visą struktūrą, kurie užkodavo, per ką užkoduoja šitą struktūrą, kad negalim prisijungti prie jų pasąmonės. Kur yra užkoduota šitą struktūrą, kompiuterį kokiam nors? Laivė šitam, tas laivas keičia koordinatas. Tas laivas, taip, keičia visada koordinatas. Mhm. Bet veikia jų pasąmonė, ne? Tas laivas, o gerai, o čia dabar ekipažo nėra, ne? Visas dienas ekipažas. Taip. Atrodo, kad ne visada turi būti ekipažas. Retkarčiais ateina ekipažas, ne? Duomenis pirkėsti. Tiek kaip koks, kaip kad būtų, kaip koks satelitas, ne? Kur tas satelitas nukreiptas, Alina? Į visuotinę mūsų pasąmonę žmonės? Taip. Kokias bangas eina ir kokią informaciją duoda, davai, žiūrėk, skaityk. Su tais aukšto rango kosminėm būtybėm konglomerato. Davai, sakyk, šifruojant. Prašom, šifruojant, kas čia dedasi. Nu, iš tų varpelių einant tokie kaip lazeriai, ne? Nu, tokie kaip ir ką tie lazeriai dar? Keičia tą visą, atrodo, kad jeigu tu kažkokios pozityvios bangos užeina per tą visuotinę pasąmonę, per žemės tą matricą, kuris suriša visuotinę pasąmonę, bet ten bangas keičia. Gerai, kur nustatyta, kaip keis bangas, kur vietoje yra programa? Duvai, atrandam kompiuterį, kviečiam visus hakerius, pačius kiečiausius. Kosminius galaktinius hakerius kviečiam, geruosius šviesos karus. Tam pačiam laive tie varpeliai siunčia tuos lazerius per tų žmonių pasąmonės. Per raktelių pasąmonės. Ir va, jie nuleidžia skirtingus spindulius. Ne vieną spindulį, bet kiekvienas varpelis, kiekvien tam tikrą spindulį leidžia. Nu čia vienu žodžiu. Armonika groja vienu žodžiu, muzika varo tolka takčia. Taip. O tai Vaida dabar yra varpelis? Taip. Tai yra raktelis? Taip. Tai dabar Vaida, tai sakyt, dabar Vaida reikia dabar pas Vaida Lina jos pasamnė išknis informaciją, kaip jinai valdo tos kitus varpelius. Kaip dabar deaktyvuoti visus kitus varpelius, Alina? Jinai turi prisiminti, kaip deaktyvuoti visus kitus varpelius. Tak, aš neprisimenu. Tai ką dabar darom, Alina? O mes tų klošų visų negalim deaktyvuoti, susprogdinti. Nu, aš kažkokiai kaip ir lazerį, kaip kokį, žinai, vat. Ir paleisti. Ten toksai cirkuitas, ane, va, ten toksai, okay. Kaip kad laidų cirkuitas, ane, kurie laiko, va, tą klošus uždarytus, ane, va, ten į. Nu, tai, kad perengiu tokį tą visą cirkuitą, ane, ir atsidarė. Taip, kviesk arba Edmund, arba dar ką nors, kokie tenai, kurie tie iš kitų galaktikų, kur supranta. Atsidarė tas, klošai. A, liuks, nu, tai gerai. Klošai atsidarė, dabar visiems perduodam informaciją hipnozės, visiems amnezės nuėmam ir visas tas akis nuėmam. Visiems duodam daug informacijos apie klošus, apie raktelius, apie visuotinę pasąmonę. Ir dabar žiūrėk iš tų 15 tūkstančių, kiek yra žmonių, kurie žemė dabar yra reinkarnacijų? Beveik visi. Nu tai va. Greitai čiuožėt ten, kur priklausot būti. Užtenka čia sėdėti šitam laive. Teletransportuojatės visi pagal komandą. 3, 2, 1.
Teletransportavosi? Apie 150, tik nebuvo žemė. O kurie iš kitų galaktikų, iš kitų planetų? Ar mirė jau? Ta prasme, nėra fizinio kūno. Nėra fizinio kūno. Ok, gerai. Nu, tai jie tada eina į portalus. Tai dabar, Alina, žiūrėk, mes panaikinam šitam laive mūsų iš viso visiškai informaciją eterinio lauko, energetinio lauko. Perkyčiam. Panaikinam viską, pasiemam vaidą ir teletransportuojamės ir mes iš čia ir susprogdinam visą iš viso tą laivą. Panaikinam tarp laiko juostų, ištrinam, išmetam ir į juodą skylę transformaciją. Vienas. Dingau, jie neberanda jo, jo nebesugeba atrasti, nebesugeba identifikuoti nieko. Viso, dingo. Taip. Gerai. Vienu žodžiu, grįžtam dabar su vaida čia atgal į žemę, telės transportuojamas. Nu tai kas čia, kiek kas čia yra ir kas čia per dalykai yra, aš net nežinau, ką daryti. Pakviečiam dabar sūnų ir dukrą. Taip. Aha, uždedam aišku apsaugą. Aha. Gerai, kur dar yra jos eterinis kūnas išskaidytas, Alniuk? Kur yra jos eterinis kūnas? Matau, 3 šaldytuvai ir laboratorijos, tada 3. Gerai, išsiemo iš tų šaldytuvų išeina. Susigražina savo pasąmonę ir laboratoriją. Su kuo yra susiję? Žarnyna, širdis, skydliaukė. Aha, gerai. Kraujotaka. Mėnulį. Gerai. Mėnulį, 2 laboratorijos. Gerai. Nu tai davai, liep išmontuoti. O kas su žarnynu daro? Augina tomis? Žiedai. Žiedai ir mažai tų parazitų, ne? Bet labiau jie žiedai visokie prietaisai. Atrodo, tas žarnas, amžinai, tas žarnas išima, va taip, kažkaip iš... Atrodo, kad tai, ne, kaip tos nevėdarus, nekaičiau, ne, tie vėdarai, ne... Žanas tokios, taip jie taip persto mane, kad ištuštinto, ne, va taip paskui vėl tai žiedai suvinioja, taip kokią kasą ir vėl įdeda. Gerai, liepki išimt visus žiedus, lyg vieną, visus implantus žiedus. Taip. Ką dar daro čia? Su širdim ką daro? Su skydliukė ką daro? Širdis tai ten su kraujotaka, ne, atrodo, kad tas ir kai tas širdis ir kraujotaka išimta, bet čia kitoji palato, ne? A, gerai, ok. Dabar šitoje, kas aktualu šitoje palato? Čia žarnina skydliukė, žarnina skydliukė. Gerai. Kas su skydliukė daro? Kažkoks aparatas įdėtas toks, kaip ir, kaip kad būtų perverta, kaip kokia sagė, va tokia. Gerai, išsiema. Čia ką nors su akim dar daro? Su kojom, su kaulai? Taip, uždėti ant akių tokie kaip su lerimu tie kinukai. Nusiema, ok. Ant galvos smegenų ką nors daro, trina, rašinėja, programuoja. Pridėtus plokštelės tokios, skaidris. Gerai, išėma. Ir vis pakeičia jas. Gerai. Taip. Viską išėmė šitoje laboratorijoje, duok tam pilkiui per galvą. Išimtų viską, ką jisai montavo. Viską ištraukė ir jinai susigražina savo pasąmonę ir išeinam iš čia, kreipti vieną. Einam į kitą palatą, kas ten vyksta. Širdis kraujotaka. Taip. Aha. Atrodo, kaip kad spausdintų su 3D printeriu. Visą tą sistemą, ne? Taip. Kraujotakas. Nuleidžinėja čia kraujus, pila ką nors, leidžia, neleidžia, limfa, kraujas, skystis. Pirma, jie nuštampuoja, paskui vėl įdeda į kūną, jau tada, kai įdeda į kūną, tada nuleidinėja. Bet kažkaip įdomi, per kojus pirštus nuleidinėja. Atrodo, kad į kiekvieną pirštą įbeda taip tokia maža gysla vieną. Taip įbeda ir taip paskui nutekina. Tarpų pirštį būna ten tokias gyslutės, tai va ten gali. Taip nutekina, tokius maišelius prireka. Būtent iš kojų. Viskas, jiems baigėsi šitas visos balys, viskas susirenka, jis susirenka, savo failą panaikina, viską išmeta.
atsiema savo pasąmonę, susigražina į pradinę padėtį, kaip ir turi būti nuo prigimties ir išeinam iš šitos, iš šitos laboratorijos. Kas vyksta su dantim? Repti dantys, tai kažkaip. Taip. Kaulus, ne? Juotas dantenas, dantenas tas, ne, va, taip pat įtraukinėjo kažkaip. O eterinis dantis, jie atrodo, kad lupa. Nu, kokie gudrus, aha. Lupa trupina, ne? Taip, bet ir tą kolageną ištraukia. Iš kaulų visų? Iš nugaros. Och, tu parazitai, aha. Dabar liep jiems sugražinti atgal jos kolageną pagal jos DNR. Atstatom visus dantis, sustabdom tada, kai pradeda laupyti eterinis dantis, sustabdom šitą visą taip operaciją. Ir jokių smegenų, nu smegenėlių, ten tų dantų smegenų, irgi nelė, čia netraukia, nelaupa. 3-2-1. Susigražina į pradinę padėtį, atsijama savo pasąmonę, sunaikina savo failą ir dingstam iš šitų reptų. 3-2-1. Taip. Gerai, Linkas. Dabar dar kartą pasižiūrėk tarp juostų, kad nebūtų mūsų apšovę plazminį. Pažiūrėk, ar nėra kur nors kito to laivo, Lina. Tarp juostų kitų. 3-2-1. Aš noriu pasitikrinti. Nematau, kad būtų. Net ir jų sistemoje nebėra. Labai gerai. Dingia signalas. Gerai, gerai, gerai. Puiku, puiku, puiku. Dabar taip tada. Ar dar yra kokia nors angarė, pavyzdžiui, jos smegenys paimtos, ar kokie žiogai dirba, ar dar kas nors kažką tai daro? Tam amnezinė angarė. Amnezinė angarė. Nu, kur Parkinson's. Tipo Alzheimer's, Parkinson's. Ok, gerai, važiuojam. 3, 2, 1. Kas ten dedasi? Programacija sėdi. Sėdi prie kompiuterio prijungta, ne, o smegenis atskirtus. Gerai. Tai va, sakyk, Vaida, dabar matai, kaip jin dabar veikia, pavyzdžiui, hipnozija. Jis susigaudo, jis pradeda suprasti vaizdus, jis dirba, ką jis dabar daro? Nu, ką pasakau, jis daro. Nors ir sakau, nors ir nevisiškai suprantu, ką darau, bet... Kas čia vyksta, ne? Bet... Nu, bet, tai sakyk, sako, dabar... labai keistai, sako, viskas vyksta, gaunantį sakymą, atrodo, kad darai automatiškai. Nu va, kaip gerai. Tai dabar žiūrėk, Vaida, tai matai, kas dada sukurta smegenis? A ką tu tiesėti prie kompiuterio, maigai? Tai kad sako, mane maigo. Nu va. O tu paima, atsistoji, liepia gal sugražinti į pradinę padėtį tavo. Į tokią padėtį, kaip tu išėjai iš šaltinio. Mhm. Gerai. 3-2-1. Visą programą tą nusiemi, ką tau užprogramavo kompiuteris. Artificial Intelligence. Susigražinė tą, panakinam visą šitą patologiją, Alzheimerio ir kaipgi to kita vadinas, Parkinson. Ir išeinam iš šito angaro išeinam. Taip. Nu dabar pats pirmas klausimas jos buvo. Kodėl nemoku mylėti ir kodėl mano širdis uždaryta. Ir kad jaučiuosi iš vis ateivis šioje žemėje. Tai va, dabar einam nagrinėti šitą situaciją. 3, 2, 1. Nemoku išlenda. Ok. Gerai, kurie įsitaisė ponas? Demonai, ta prasme, kažkurioje erdvėje yra su jie, bet kas liečia širdį, atrodo, kaip kad, žinai, tas širdies, tas visas cilindras, ta čakra, kaip kad būtų koksai, kaip kokia baterija išimta, ne, va, tas būtent tas visas čakra išimta, išnešta kažkurio, ne. Ta visa energija, o meilės energija. Man atrodo, čia tas kapučinas, tas kapšonuotas. Nu, vaidut sunkiau negalėjai sugalvoti čia mums blemba. Mums gausim į galvą nuo tų kapučinų vėl. Davai, nebūtinai turi be galvą gal. Nu, taip, Alina, tai dabar aišku. Nebėr kelio atgal jau.
Dabar tu susikūpi, tu pasakyk, Vaida, tu susikūpi. Pažiūrėk, su kokiais reikalų turi. Tie kapučinai, Alina, tu jai paaiškink, kas yra tie kapučinai maždaug. Valdo iš viso viską. Tie trys valdo, supranti? Tamsios jėgos. Priklauso tai duality, kiek aš suprantu, ne, Alina? Priklauso tiem virusiniam kūrėjam, ar ne? Jie yra tie duality valdytojai. Bet jų laikas irgi baigės, nes mes jau nebe tokie durni, kaip buvom pirmai. Tai va. Tai dabar va tu einam, mes einam tenai ir identifikuojam tie, kurie atėmė tą širdies čakrą, jie iš tavęs pagrobė, pavogė. Einam į tą įvykį prisiminimą, kada jie ištraukė iš jos šitą širdies čakrą. 3, 2, 1. Einam, matom tą vaizdą, koks vaizdas buvo. Pirmas kažkaip reinkarnacijos, kažkur pirmas 10 reinkarnacijų nesugeba jos identifikuoti, ne? Bet labai vajai va su tėvais nesiseka. Kažkaip tai... vis vieniša arba kažkur kitose šeimose, negu kur priklauso užaug, bet šitų užauga ganėtinai darnoje, ne? Aha, okay, bet vis tiek ta tokia meilė, va tokia, va būtinai ta motiniška meilė, va tas tos trūkumas, ne, tėviška, motiniška meilė, tokia trūkumas. Okay, aha. Nesvarbu, kad darnoji užauga, bet vis tiek nėra to, tipo, to ryšio nėra, ne, kraujo. Taip. Gerai, o pas ją gal globalinis toksai yra, Lina, įdėtas kontraktas? Taip. Nu, tai va šitą kontraktą naikinam. Gerai, kada tada kapučinai ją užpalinguoja? Nesusidaro va taip va tas visas jos gyvenimas, kad pasitaiko kaip vyras, koksai ne, tas būtent tas su kapišonu, ne? Vyras? Nu, kaip vyro pavydalo, ne? Jos gyvenime yes. Atsiranda. Kai jau identifikavo ją, kur jinai yra, ne? Kur jinai gims ir kurio vietoj, ne? Aha. Tada sustato taip šachmatus, kad aha. Tam periodoje, ne, va tiesiog, vat, nu, jisai gauna to vyro formą, ne, žmogaus vyro formą, ir va tiesiog, vat, atrodo, kad tiek fizinė erdvėje tą širdį sužaloja, užprogramuoja ir eterinė erdvėje ištraukia. Aha. Ir dabar prisimena šitą visą įvykį, šitą reinkarnaciją? Na, įsižiūrėjau, sako, aš apšalu, sako. Nu, taip, mergaitė, tai mes irgi. Tai dabar gerai, tai dabar tas kapučinas, vienu žodžiu, nu, Alina, sukauk visas jėgas, apsišarvok save, viskas, eina su Vaida, sustabdot jį, ir dabar Vaida griežtai išreiškia savo valią ir pasako, kad nesutinka atiduoti širdies tos čakros ir iš viso širdies energijos jam. Tai yra jos ir tik jos. Bet jinai griežtai, žinok, su žaibais turi čia dabar jam pasakyti. Kad jis negali pasielgti prieš visatos taisyklės nusižengti. Viskas, jau identifikavom, atradom, pagavom, visi. Nu, jinai nelabai griežtai, bet sako... Nu, nesako, nu, pašaukė, ne, nes buvo nusisukęs, visada nusisuko jie. Pašaukė, jis atsisuko, ne. Nesimato, veido slepė jie. Nu, bet jinai pašaukės atsisuko priekį. Gerai. Jis turi tą tokį kaip ir cilindras, koks sakiau, kad būtų ta čakra, o įkišta į cilindrą. Taigi aukšta energija, ten tai. Ir jinai sako, ei, gražuolė, ar ei, mielasis, ane, užtenka, sako, gal jau atiduok mano. Aha. Širdelė, sako, ką? Oi, ką kapučiniuks? Nu, atiduoda, nes, nu, kaip ir sako, visatos tos įstatymai, ne, nu, jinai tenai jau, bus ne kodeksą, visatos tenai jau cituoja. Skaito? Bet turi kur dėtis. Net pati įsižiojus, bet taip rimtai, ne, nu, taip apakus, nu,
Aha. Vaida, ta, kuris stovi prie mūsų šalia, ne, ir ta Vaida, kuri cituoja, nu, čia dvi Vaidos, ne? Tai jinai apšalus, kaip jinai čia, na, žinai, bus ne policininkė visatos, tos kodeksus ten išnek. Oiktų, pa. Gerai, o tu dabar, Alina, tu vat per, nu, susijung telepatiškai su tuo kapučinu, sakyk, ar jum mes labai nepatinkam? Kaip kosminės būtybės, kad jūs taip smarkiai mus engiate? Ne, jį naudoja kaip įrankį. Pala, dar kartą pakartok, nelaipsiu. Sakyk, naudoja kas mes jums tai įrankį? Kaip įrankį. Ai, jie neturi, aišku, jie neturi jokių jausmų. Faktai. Įrankis kam? Ką mes turim padaryti? Aha, paaiškin, ką mes turim padaryti? Naudoja, ta prasme, ta mūsų kiekvienas turim tam tikras galės, ne, tam tikrą galę, tam tikras spindulį, tam tikras energijas. Tai ta visa energija, ką mes turim, paskirsto pagal savo norus, ne, tų kūrėjų du. Tik tiek, tiesiog esam manipuliuojami jų, mūsų pačių energiją. Mūsų pačių kosmiškumų, mūsų pačių galių. Kaip kad atsuktų mūsų pačius prieš mus. Prieš mus. Taip, čia matomas visas žaidimas. Tai vadinasi, jie, nu, tai jie yra virusiniai kūrėja, ne, bet tai vadinasi, jie visiškai nenori, tai nei meilės, nei harmonijos, nei... O tada, kodėl tada, aš vat dar vieną to kapučino noriu paklausti tada, pribrėjom jau prie tokio pokalbio, ne? Kodėl, pavyzdžiui, tada jie padeda tiem visiems, vat masonams, iliminatams, tiem bjauriems satanistams? Kurie pririšti, aišku. Nu, tie čia kažkokia irgi, ne, kažkokia kaip ir, nepasakyčiau, tai kad kosminės būtybės, ne, bet, nu, vat... Čia kažkokie kaip ir magai, kaip ir kokie, ne, eteriniai kažkokie magai, nu, va, tiesiog tų virusinių kūrėjai pririšti prie šito, prie šito. Nu, taip. Nu, tie masoniniai magai vadinami, ne? Ok, gerai, aha. Nu, jie palaiko tos orderius, o ne, pririša ir, va, tiesiog jų tą visą manipuliaciją, nu, power, ne, gali valdingumas, ne? Dėl to jie juos ir palaiko, ne? Taip. Nes vadinas, va, ta maža dalis, va, tu, va, tu, tai ten neaišku net kokie biesai sėdi, ta prasme, ten jau nebeaišku, ar ten be sielos sėdi tam fiziniam kūnėm, ne? A, ir ten tai dragai, dragai reptai sėdi. Mhm. A, ir jie vienu žodžiu nori palaikyti per tuos orderius, tie orderi čia ir buvo jų išmislas, ne? Taip. Tai orderi ir yra tos tamsiosios jėgos, ar ne? Taip. Macht, tos power. Ne, poweris, macht, power. Aha, aš jau vokiškai čia. Ai, poweris. Kaip užvaldyti visą žmoniją, ne, žemė? Taip. O dabar, Alina, visiškai ne tiem, aš tau paklausti vieną klausimą. Čia yra teisybė, Alina? Čia tokį, čia daugutė buvo atsimtus, aš paklausiu, tarusą dažnai. Tai sako dabar, mes žmonija atsit, nes jisai labai pasako daug apie kosminės tas programas, ar ne? Mes žmonija turim 22 tuos genai, DNR savo kodė. Ir tie 22 genai yra atėję iš visokių civilizacijų. Vadinas, kiekvieną savo civilizaciją, kiekvieną atskirą civilizaciją įkišo į mūsų tą geną. Atseit nėra kitokių būtybių kosmose, tokie kaip mes, kad mes turim 22 skirtingus genus, kurie yra sukišti, sudaryti, išrasti, išvesti iš kitų skirtingų tokių civilizacijų. Mes ant tiek esam, kaip čia pasakyti, suformuoti, padaryti tą genetiką mūsų ant tiek tokia yra padaryta krūta, kad nei vienas kitas, pavyzdžiui, kosminė būtybė iš kitų planetų neturi genetikos tokios kietos kaip mes. Čia, Alina, teisybė ar ne? Nu, tai visų pirma, ten kosmose, ten ne visi turi fizinius kūnus planetose, ne? Gerai, o. Visų pirma, bet kai va, tas kūrėjas sukūrė tas visas sielas iš žvaigždyną, nu, tai
Įsivaizduok, kad ten milijonai, biliardai žvaigždžių, ne, iš vienos paėmė žvaigždės vieną dulkelį, iš kitos kitą, nu, taip supliauškėja, ne, tiesiog į vieną suspaudė kamuolį, o kai ant žemės, va čia mes atsiradom, ta visa genetika, nu, tu irgi ten kurta per kurta sumaišyta per maišyta, va taip ir gavosi vakarinė. Mes giri taip susimaišę, tėvai, pavyzdžiui, kaip ir sakai, ne, vienas druidas, kitas kentauras, kitas elfas, kitas fėja. Ir va taip, va, genai, grandinės, va taip ir smaišosi, ne? Taip. Nes ne vien tik tarp vieno klano mes dauginamės, nes nepažįstam, kur yra vien tik druida arba vien tik tai sirija, ne? Jeigu būtų vienas tik sirija, tik tai maišytume, kaip ir tie Rotšildai, ne? Savo klano daro. Va, dabar atėjom prie labai geros informacijos. Šiaip tai. Tie Rotšildai tik tai maišosi su Rotšildais, kad tam, kad nepakeisti va tų DNR Rotšildo, ne? Išlaiko savo tą drakoninį kraują, ne? Aš žinojau, aha, tai. O mus maišo tam, kad va čia gautų su tokia makalinė, ne? Nes tas, jeigu, neleiskim, galima sakyti, jeigu išgrynini kraują, tikrai ten tos tavo, tos pirminės tavo prigimties, ne, tenai vėl dar stipresnė. Dar makaliotas su genomais. Va. Rinkiu makalinį, tas tas stipresnis košmiskumas, ne, o čia makalinė gaunasi su vis... Gal čia kaip ir gaunasi, va tokie, žinai, bipoliarite, ne, bipolar, pažiūrėk, kai būna žmonės irgi, nes turi du charakterius, ne, netrodo, du veidus, net neatsimena, net negali išskirti, kas aš esu, ne, va tiesiog daug ten visokių makalinių, daug tenai visokių charakterių bruožų, atrodo, netinka nei vienas, nei kitas tą jamą, ne, nes atrodo, čia primaišyta daug tų kosminių būtybių į vieną ir pats net nežino, kas iš tikrųjų yra. Šakės, makaliušė. Tai dabar, žiūrėk, paimam Vaidą dabar, ne, susigražino į savo tą, integravosi savo taip, tą šakas. Taip, pasiėmė savo cilindrą. Tai gerai, kapučinai, sakyk, laisvas tu viskas, ačiū. Už informaciją. Nu, tikiuosi, nebereikia šitą. Tai dabar žiūrėk, Alina, tai vat paimk Vaidą, pati pirmą reinkarnaciją, pats tyriausias genas ir DNR ir dabartinės šiandieninės tos. Ir pažiūrėk, kaip mutavo, kaip pakito genas. Makalinė, taip, kaip ir pas visus. Tai dabar išgrįnink tą geną, sugrįžk į pačią pirmą. Tai, va, tai dabar žiūrėk, Alina, tai dabar visa šita informacija genetikoje, nes čia yra viskas informacija. Supranti, kas faina yra toj mūsų toj hipnozė. Viską gan pakeisti per informacinį lauką. O informacinį lauką, kaip perkeičiam, tada jisai realizuojasi fizinį erdvę. Atsistato. Nu tai dabar atstatyk jos tą geną. Pirminį. Ir dabar visą šitą makaliošę, Lina, išmetam šitą informaciją ir jinai grįžta prie pirminio geno. 3, 2, 1. Taip. Kas tada pakinta, Lina? Pažiūrėk dabar, kas pakinta iš viso energijos. Visa informacija. O, kokia ta visa informacija, Lina? Atsistato. Kas atsistato, Suregeneruoja, atsistato, kas vyksta dar? Kaip kokie... Kaip pat čia, žinai, kaip toks Lucy filmą, kaip per Lucy filmą. Panašiai, va, grinai. Aš jau matau vaizdą. Aha. Panašiai, supranti. Kaip kad per mikroskopą stebė, kaip vyksta tas šalimas, ne, kaip pasidaro ledas, ne, iš vandens. Aha. Va, toks pat efektas panašus, atrodo, kad taip tie pikseliai grįžta į tave, ne? Va, nu va, sakau, kaip per Lucy filmą. Tai tada, mum, Alina, irgi mes atsistatom savo tą genetiką, va, taip gerai. Nu, kiek pas mane pamakaliuota? Nebeklausk. O tai dabar, žiūrėk, tas genas, kokie ten genai sumakaliuoti? Sumakaliuoti genai, tai su kuo mes buvom susikryžminę dar plius, iš ko mes atėjom, iš kokių tėvų dar, ne? Prosenė, sakau, visą grandinės, klasterio grandinės, nuo pat pirmos grandinės iki dabartinės informacijos. Aha. Pavyzdžiui, mano genė, dalės. Mėšlo pridėta, atsiprašant. Mėšlo aš nebenoriu, viskas. Aš atsikratau mėšlo, davai. Išmetu visą tą mėšlą. Nu, tu irgi save pasistatai, irgi tą patį padarai. Ne ką geriau pas mane. Ne ką geriau, ne. Tai dabar vadinasi, žiūrėk, tai palauk, dabar aš dar noriu čia išsiaiškinti informatiškai, ne? Dabar žiūrėk, kadangi mes dar nežinom, kas yra
Vaida paskui su Zanručias, žinosim maždaug jau žinom. Bet, vat aš žinau, kad aš Sirius. Tai mano Sirius DNR, vadinasi, buvo iškreiptas. Nu tai, maža, kaip kiekvienos, vat, įsivaizduoju, kad kiekvieno tavo protėvio, vyro, tėvo, mamos, tiesiog po tą informaciją sukištai tarp tavo viso to genetinio kodo. Ir tada, kraujo informacinį lauką. Nu, kaip man įsiskenkė? Kaip kad nepilnavertiška būtybė, ne? Nu, visas maišos informacija tarpusavį, kas nors ir tau nepritampa, ne? Chaosas galimas, ne, Lina? Tai dabar aš išsigrininu tą visą geną DNR iki Sirius ir pasidarau nuo pirminio, kaip išlendau šaltinio. Taip. Pažiūrim, Alina, kaip keičiasi. Pasidaryk. Pažiūrėk, kaip keičiasi vibracija, kaip keičiasi dažnį pas mane tada energetinį, kaip kas pasikeičia. Nu, taip pat pasidarė toksai efektas, ne? Kaip šala tas, ne, ledas. Taip. Nagytas kas ten. Aha. Tai dabar visą šitą informacinį informacinį va šitą brūdą, kurį aš surinkau per daug reinkarnacijų iš savo vat, tos klasterių ir gimimo kaip atsiradimo, ne? Kiek to brūdo tenai yra, Lina? Nu daug, čia per milijonus metų prisikaupė, tai žinai. Čia daug, ne? Nu, tai, atrodo, nu sutraukit tu į mažą kamulę, ne, kokį teniso gerai, kamuliuką, palabu. Ne, bet informacijos iš tiesų, tai čia brūdo. Tai va, aš noriu, kad dabar, pavyzdžiui, paimtum Vaidą ir paimtum mane, mes du čia kandidatai, grįname savo DNR. Aš noriu tik tai, kad supranti palyginimą. Pavyzdžiui, kiek turi Vaida savo brūdo tenai ir kiek aš turiu savo to brūdo iš viso daug to. Daug maž panašiai. Ir dabar tu dar save prisistatai pasižiūrėti. Nu, plius minus kiekvienam vienodai. Plius minus, vienas daugiau, kitas mažiau. Tai. Gerai. O dabar vat pastatom šituos parazitus, šitą vat Rothschildą ir pažiūrėk, kiek jisai turi tų kryžminimų. Ne jokio. Ir tiesiog atskiria tą visą savo klaną, ne tik kokį. Ir kaip kukulą, jie sugrįžta atgal tą patį klaną, tai jiems čia tas, tie kapučinai juos vėl suveda atgal tą patį šias reinkarnacijas. Taip, tėti, tėvus, tėčiai tą. Va, prie ko norėjau prieiti, kaip ir Dalai Lamas tos, kaip Lamas tos išsiprogramuoja, palydi ir vėl sugrįžta atgal, inkarnuojasi, jau žino, kurią šeimą, kas bus tėvas, kas bus motina, kas tu turi pagimdyti tą vaiką, ne? Nes ten neišeina už jų ribų, pavyzdžiui, nubrėžtos linijos, neišeina už nubrėžtos linijos, ne? Va. Tarp jų to klano, tarp jų tos genties, ne? Vat, iš ten to klano neišeina. Ten va. Ir gimsta tarp to klano. Gerai, kas va tiem atrošaldam, iliminatam, tiem visiem Rockefelleriam? Nu, va tiem, kas jiem čia pačią pradžią padarė? Tai kurie čia padarė? Anunakį, Alina, įsikišo, Drakį įsikišo. Draki. Kad turėtų, va, tiesiog žodžiu, savo, giminė. Kaip ir, va, draki, ne fizinė erdvė, ne? Viskas, aišku, Lina. Vaidutė, ką žiūri, akytės iš putusą, ne, įdomu? Taip. Nu, va, kaip fain. Gerai tada, tai va, čia žiūrėk, kiek, va, išsimetėm. Dabar situacija yra tokia, Lina. Kaip jinai energetiškai, jinai atsikaustė, pasikaustė? Nu, šiaip tai energetiškai, na, gerai, stipriai pasiruošus, ne, bet kaip kad atrodo, nei viena praktika, jie nieko nedarė, nei veikia, nei neveikia. Nu, taip pat tokiu kupolu nesėdėjo. Taip. O tos druidės dabar, tos druidės mato, ne, visą šitą situaciją? Nu, taip, jos vis dar po kupolu laiko. Gerai. Tai dabar, Alina, dabar toks yra reikalas situacija. Kaip jinai dabar integravosi tą čakrą į širdį? Vienu žodžiu, pažiūrėk, ar ta širdies energija, harmonija pradeda pas ją vibruoti. Duok ekstra gūsį, meilės energijos. Nu, pradeda vibruoti, bet užblokuota kitos čakros. Ne? Davai, duok gazo per kitom čakrom. Visas atsukam, kamšis išėmam iš visų čakrų iš priekinių ir iš nugaros. 3-1. Taip. Visą šitą energetinį sutraukiam.
Dabar tiesą atidarom mentalinę, tą mentalinę mūsų spintalinę. Nu ir pažiūrim, kas ten daras. Raguotų dar yra. Raguotėlinės yra sočinės, dar neišimėm nei vieną. Gerai, tai davai tada sakyk. Pas laikas vaidą atsikratyt va šitais va gražuolės. Kiek jų yra? 8. Nu tai va, su visais kontraktėlis, nežinosi, 3-2-1. Į juodą skylę. Dabar kiek yra mentalinių schemų, pavyzdžiui, kurios, pavyzdžiui, va dabar iš karto mentalinės schemos šablonai sustatyti. Dar vienas klausimas, aš naktį prisiminiu tokį klausimą, Lina. Šitos mentalinės schemos ir šablonų, kurias dabar matai šiuo metu, jos yra užfiksuotos tik šitos reinkarnacijos, ar visų reinkarnacijų yra surinktos? Tik šitos. O dabar man labai įdomu, kur yra užregistruotos visų reinkarnacijų visuma? Pasąmoniai kažkaip. A ne. Tai vat pasąmoniai atrandi tą vietą, kur visų reinkarnacijų taip. Užregistruoti tie šablonai ir va tie visi programos, ne? Programos, ką jis susikūrė, ne? Vat kas yra susijęs su meilė, ne? Su širdim, su meilė, nemylėjimas, ne? Vat šitą visą šabloną, jinai sugriauna visiems laikams per visas reinkarnacijas. Taip. Gerai. Kas yra susijęs su sveikata irgi visus ir patologijos visus šablonus išmeta? Konstrukcijas mentalinės išmeta? Taip. Ir konstrukcijas mentalinės, kurios trukdo evoliucijai kaip sielai. Taip. Ar biškai pralengvėja, Vaida? Taip, išsitraukia tos šablonus. Išmeta juodas skylė. Atsikrato energetinių va šitų visų atliekų, žinai. Atsikrato ir išsimeta. Gerai. Iš zamrų, tai yra iš tandžio pasie savo. Sąmonės susigražina iš burbulų. Pažiūrim, ar nėra tarp kokios juostos dar kur nors pastrygusi, ar tarp kokios žemos. Ant šachmatų lentos su demonais. Išeina nuo tos lentos su šachmatų. Kviečiam dabar zamrų. Bet taip smarkiai demonai jai neapsireiškia, bet... Ta pasme, vis tiek galėtinai stipriai, ne? Užtat pas dukra yra labai daug demonų. Ten varai demonai ir taip toliau. Dabar žiūrėk, einam... Einam zanrų, kviečiam zanrų. Gerai, 3-2-1, susijung. Labą dieną, zanrų. Labas. Sveikas, zanrų. Nu, tai vaidutė mūsų, iš kur bus čia šitas raktelis. Krištolinis raktelis. Krištolinis raktelis. Ir ką jis ten rakteliuoja? Ką jis ten dabar jungia kokias pasąmonės ir ką jis tai sugeba padaryti? Ką jinai darė savo krištolinį planetą, papasakok zanrų trumpai? Jungia pasąmonės. Aha. Kokiu tikslu? Kokia informacija tada? Kaip programavimas. Gerai, kokiu tikslu programuojami? Kokia linkme? Tekme? Kuo? Evoliucijos ir būdinimus linkme. Aha. Kaip atradimas, kaip kad programavimas kiekvienam atrasti savo misiją, tikslą. O nei pati savo tikslo ir misijos nesugeba atrasti. Įsivaizduoji, kaip čia padaryta viskas. Kaip tas kapučinas ir pasakė, mūsų galės visos, jie pritaikė kaip mums ginklas prieš mūsų, ne? Mums nuskaitė ir mus apvertė aukštinkojom. Kiek dabar Vaida, supratau matricą virusinį, kiek dabar Vaida atliko reinkarnaciją čia žemė šitam gaublį? 3090. Kokie dar yra trūkdžiai realizacijai jai pačiai savo gyvenime? Limitai, burtai. O kas dar čia būrėja? Šitam gyvenime ar kituose gyvenimuose būrėja? Iš kitų gyvenimų. Aha, gerai. Aha.
Bet dabar sakyk, Zanru, kas ten ją taip saugo, kas čia per orderį, kas čia per vienuolės, kas čia per druidės, kas čia per tokios būtybės, kad taip smarkiai sugebėjo ją Yra tamsos ir šviesos orderiai. Aha, tamsos ir šviesos orderiai gina tam tikrus. Tam tikras sielas. Sielas, kurios ieško, tiesiog pabėgusios. Aha. Supratau. Surenka tas sielas, kurių dar juodasis orderis nepagavo. O tai kas tie orderiai, kokia yra kilmė, kokia yra istorija tų orderių atsiradimo dabar? Čia kaip kad baltas su, juoda su balto kovoja, kas čia dabar ten? O dabar iki šių dienų, va, iki šiandien, 2021, ar yra šviesos orderis? Yra. Pavyzdžiui, kas tam šviesos orderį dirba? Ne, mūsų apelsinas nedirba šviesos orderį? Dirba. Ho, tu ko nesakė anksčiau? Pati žinojai. Ai, gerai, nebūk toks plėtkininkas. Tai dabar sakyt, kas dar dirba šviesos orderį iš žinių žmonių, pavyzdžiui? Ir kur tie šviesos orderiai yra? Kaip čia dabar? Pasislapsinantį infiltravę įvairiuose srityse. O tai tamsos orderiam priklauso kas? Visi tie masonai, iliminatai, tie visi. Ir tie visi drakoniniai, tie drakoškės, ne? Drakanai. Tai čia jau švedinasi tamsos orderiai, o čia šviesos orderiai. Ar čia kažkaip tai mūšis yra be galo, be pabaigos, ar kas čia dedas, Zanru, nieko nebesuprantama. Štogas važiuoja. Čia kažkaip nėra. Kuo toliau lendi prie informacijos, tuo daugiau akis raipsta. Tai čia vapščiai jūs, bet pats smegenis nebeišplauktų, tai jau ne tik atakis raips, tačiau kaip kobra sėdi ir tran su dudelė. O dabar žiūrėk, Zanru, tarp kito, va ta mergaitė, kuri tave čia nerina ir aš, mes čia kažkaip irgi daug ten atliekam visokių reinkarnacijų, tai tokie agentėliai susibezdėję būnam, kada nors mes buvom susitikę su šviesos orderiais, iš tikrųjų. Kaip sielas. Visada susitinkas. Bet nebūtinai atpažįsta, tiesiog žinot, kad čia jį. Toks mislingas, kaip visada, ne? Viskas paslaptingai vyksta. Supratau. Kas nors mūsų dabar aplinkoje yra iš šviesos orderio? Nu. Parodyk tik tai mergaitį, kur čia nėra, jeigu nenori jau garsiai smarkiai sakyti, jeigu nenori plėtkauti, tai jau pasakyk telepatiškai tik tai, ar yra kas nors šalia iš mūsų, prie mūsų iš šviesos orderio, ok? Tai ačiū už atsakymą. Dabar taip, grįžtam prie Vaidos ir Vaidai, kur yra problema, didžiulė problema su dukra. Kas čia? Vilnių šokis pas dukra? Nepaisant velnių yra įmontuota tiesiog programa kaip atmetimas mergaitė. O, taip jau pasistengė. O iš Vaidos eina kaip koksai gailis. O berniukas, kas yra berniukui, ko toks tinginiukas, kas kaip mokslas? Nesiseka. Dėl ko nesiseka? Intelektą kas nors blokuoja, ar kas čia? Dėl ko nesiseka, kaip supras? Ar jam noro nėra? Ar jisai nemato jokio... Nemato prasmės. Ne, kad nemato prasmės, bet... Na, kažkokio tai palaikymo trūksta jam. Palaikymo trūksta, ne? Dėmesio palaikymo. Šiek tiek tėvų įsiskirimas palaužė. Gerai, kur dabar gali realizuotis mūsų Vaida? Mane gali realizuotis, bet kur. Bet svarbiausia,
Nepamiršti savo intuicijos jausmą. Ir juo pasinaudoti, ar ne? Kodėl jie nei vieną praktiką neveikia? Jokios dvasinės praktikos, jinai nieko nejaučia, neveikia, nemoka susijungti. Klošas. Orderis auga. Nes ne? Per praktikas jin prisijungia prie informacijos. Prie jodos. Tinklo ir jie. Nuskaito ją, ne? Nuskaito, gali ją įtraukti. Tai geriau, kad ir nesijungtų prie jokių praktikų, ar ne? Taip. Savo keliu važiuoti, evoliuciją ir viskas, ar ne? Gerai, Zanris, tada ačiū. Ugdyti save individualiai. Gerai, taip, būtent. Mes patys didžiausiai mokytojai patys savo. Gerai, Zanriuk, viskas, ačiū, 3-2-1. Iki kito karto, visko nekim. Vaidutė susirenka savo pasąmonę, ne? Taip. Gerai, dabar Alina, žiūrėk, su mergaite tenai reikia rimtai ją pakvietyti, ne? Ten taip. Daug šutvės. Pompas iš karto paruoš, ką? Daug. O baimės visas vorus visus susirk, visus demonus susirk. Iš visų sluoksnių, Alina. Paingi pompas dabar, uždarai ją į vieną erdvę, kur jie neišsilakstis. Ir davai susirgi. 3-2-1. Taip. Kas ten, kiek išlėkė? Neskaičiavau, nes kaip kokia pompas, tokias kaip kad žinai. Aha. Taip nuleidžia tuos eterinius kūnus, kaip kokia žinai, skarbonkė taip su... Supratau. Subloja, ne? Kaip Zigma buvo. Taip, panašiai. Nu, ir tada ir iškart susirbė, bet daug tenai šebras. Ten per laiko juostas irgi taip pat traukiu. Gerai, labai gerai. Ar dabar mergaitė biškai ramesnė? Šiek tiek, biškai apspangus dar. Gerai, kur yra ta programa užprogramuota prieš mamą? Kas jai instaliavo tą programą? Matrica, bet eina kažkaip lyg ir tėvas, tėtis. Tėtis? Šukia... O nėra kažkokia karminė ryšė, Lina? Yra ryšys, taip, ryšys. Bet eina ir programa iš tėčio, ne, tokia gal. Anuliuojam šitą programą, informacijom laukia. O kas per ryšys karminis? Antraina, kaip kad būtų kitos reinkarnacijos, kaip sesės, išsiskyrė keliai. Aha. Netleidžia. O. Tai dabar įsisprendžia šitą karminį prisiminimą, visą kitą reinkarnaciją, kaip taip. Buvo sesės. Vieną kitą apsikabina, abiem meilės daug labai įdedami širdis. Ir išsipasakoja vieną kitai. Pasisako, kas nepatiko, dėl ko nepatiko. Gerai? Visas traumas paleidžia, visas nuoskudas transformuoja jos abi. Paleidžia, transformuoja, perdirba visą energiją šitą nuoskudą. Mergaitiai emocinių kūną išsirbė malina visus tuos žemus dažnius, kurie padarė demonai. Taip. Ta baimė, psichiškai ta baimė, kuri yra baimė vorams, vabžiams ir taip toliau, Alina, tai jinai gal yra uždaryta kažkur tarp vorų ir vabžių. Kažkoksai, taip, akvariumas, kažkaip kad akvariumas koks būtų. Tai va, ištraukiam iš to akvariumo, jinai išsitrina viską iš atminties, visas šitas baimės. Taip. Gerai. Ir dabar prisideda dar daugiau saulės šviesos, dar daugiau universo baltos šviesos. Atbudimas, duok jai per pakaušį, tegu susijungia su savo planeta. Duok jai per gerklę ir per trečią akį. Nuimk visas hologramas, 3D visas tas nuimk nesąmonės matricas nuimk. Visiems trejim tai padariu. Gerai, Lina. Užtraukia pastoviai žuoldas, nes tenai demonai nenori šviesos saulės, ane? Taip. Ir pasaky, kad reikia eiti į saulę ir pasikrausi saulėje. Ir tada būsi žymiai geresnės nuotaikos. Negali būti užsidaręs vaikas, jauna mergaitė, neturi draugų, neturi socialinio gyvenimo, nieko neturi. O su mama namuose irgi vieną pro kitą praeina ir žodžio net nepasako. Jei duok daug informacijos, kaip reikia elgtis, kaip reikia socialinį komunikuotis, kaip reikia atsiskleisti taip. Save, kaip pasitikėti kitais. Ir iš tėtojo užprogramavimas tėčio ir tas prisiminimas dėl skirybų, dėl visko, irgi tas visas nuoskaudas irgi paleidžia. Ir jinai, ir berniukas. Taip. Nori biškai šviesesni vaikai. Šiek tiek, taip. Nu va, kaip gerai. Dabar gerai, Vaidą paimam dimensionalinę harmoniką. Trenkiam visus limitus jai. Visus limitus, Alina.
Limitus, limitavimus, savęs nepasitikėjimus ir taip toliau. 3, 2, 1. Jeigu yra tie burtai, tai tuos visus burtus irgi anuliuoja. Ir per burtus pajungtas būtybės irgi į juodą skylę. Taip. Konkorėžinė liauka, trečią akį ir širdį. Irgi viską išpurtom, iškratom, į pradinę padėtį atstatom. Ir sujungiam cirkuitą. Ir jinai instaliuoja savo kristalinio DNR. Taip. Bet tą DNR išvalyta. Nu, gerai dabar, Alina. Burtus panaikinam tą. Ai, visus skyšius perpilam. 3, 2, 1 perfiltruojam. Taip. Parazitus, antiparazitinę. Sujungiam dabar viską su visą šakrą, su ašim. Kaip ašis dega, pažiūrėk. Kaip jinai žyba. Spinduliuoja. Nu, va, kaip gerai. Jis dabar žiūri savo veidrodį. Prieš tai kaip atėjo, ir dabar kaip atrodo? Ne, prieš tai nenoriu žiedą žiūrėti, sako, gerai dabar. Prieš tai nedori. Gerai, gerai. Sako, kas prieš tai tas praeitis. Va, labai gerai. Geras posakis. Dabar taip. Nukertam visą šlangas karmos, visas reinkarnacijas, negatyvis prisiminimus, traumas, nuoskaudas, nemeilės ir taip toliau. Viską jinai paleidžia dabar. Taip. Transformuoja šitą negatyvę, chaosinę, destruktyvę informaciją. Visas patologijas pasinaikina. Taip. Nu ir dabar kas yra susijęs su meilė, Lina. Su meilė, su partnerio turėjimo atradimu. Būti jausis mylimai, mylėti kitus. Va tas atsivėrimas. Va čia, va daug, va čia irgi burtų pridėta. Kaip burtų pridėta, atrasti vyrą? Pridaryta, tai, bet čia, čia seniai kažkokio šio kortos kažkokios iškrenta kažkokio. Bio. Kažkokie tai bioenergetikai? Nu, ne iš jo gyvenimo, iš senai čia padaryta, bet ant širdies kažkaip. Viską nuliuoja. Dėl čia ir matrisos, seniai prikišta nagus, kad nesurastų ten tikrosios meilės, ane? Tai va, visą šitą šlamštą irgi energetinį iš šiukšlyną, 3, 2, 1, visiems laikams, per visas reinkarnacijas. Per visas taiming juostas, dimensijas ir egzistencijas, Alina. Atlaisvinam jai kelią, atrasti mylimą žmogų, jaustis mylimai, būti įsimylėjusiai, džiaugtis, juoktis, krizenti, gyventi, būti, jaustis laisvai, jaustis mylimai. Va tas visas šitą informaciją daug duok. Taip. Nu kaip jos dabar širdis ar džiaugiasi? Geriau. Duok daug inko. Prisipildė meilės. Gerai. Trečią akį, Alina, išvalom ir tą kanalą, sukertam tą telepatinį sujungiam. Kanalą, grinai, sujungsiu jos planetą. Taip. Gerai. Realizacija ir finansinė gerovė. Irgi visus kliūtis panaikinam, 3-1. Taip. Mhm. Ir energetinius kamuolius ištraukiam. A, energetinius kamuolius ištraukiam, ypatingai iš akių. Iš žarnynų. Žarnynų. Taip. Psichologas sutvarkam, trojanus panaikinam, šachmatų lentas išmetam, nukertam tos visus matricinius berniukus, visas šlangas karminės nukertam. Lieka tik tai gera informacija, kuri tinka evoliucijai. O ne ta, kuri veikia prieš ją. Globalinius, subglobalinius ir triubinius kontraktus, karminius, viską sudeginam. Su. Jinai dabar eina su savo šeima į saulės burbulą, į džekuzį, į mūsų krioklį. Daug kristalų tenai jai pristatom, tegu jinai su savo tais kristalais dabar mėgaujasi. Taip. Susijungia širdis jų, vaikų ir mama. Namuose uždarom visus portalus, susprogdinam atominę bombą padarom. Ypatingai mergaitės kambarį. Mergaitės kambarį tenai visiškai, ten bomba be perstojo, paleidžiam ir tegu dėgina visą. Fontaną palikau tenai. Labai gerai. Nes ten velnių ištvažinai, kad nežinotusi nuo mergaitės. Ir prie kompiuterių visų irgi tenai. Kompiuteris visas irgi, žinai, perkyčiam visą tą. Taip, rezetus įdėjo. Gerai.
Ką Vaida nori dabar pasakyti ir perduoti savo pačiai, kokią žinutę? Verkia džiausmo ašarų. Nu, labai gerai. Sako, buvo labai intensyvu. Ir sako, jaučiuosi. Aš. Taip, mes. Matai, man laiko neužtenka, mes galim pagal energiją tik tiek išbūti hipnozėje, dėl to mums reikia visur kaip su arkliais, žinai, bėgti. Tai va. Bet dabar tu mėgaukis šitą būseną. Aš norėjau vat, parašyti, dar nespėjau rašyti video. Ypatingai žmonėm, nu, Vaidai dar ne, dar nėra čia tų daug demonų. Bet ypatingai žmonėm, kurie išeina, pavyzdžiui, daug demoninės rasės būtybių, būna visokios permainos, būna netgi pablogėjimo situacija. Gali būti verkimas, gali būti drebėjimas, gali būti energetinis toks kratinimas, panikos priepuoliai, stresas gali užeiti, čia viskas normalu. Tai, mėlyjei, kaip jūs norit, kad išeitų energija? Iš eterinių kūnų. Šitas visas blogis, kas buvo. Visgi neišės nepastebėjimą, nepastebinti. Tai nereiškia, kad jūs mirštat ar dar kažkas kitas, nu, va, tai yra moterų. Viskas mirštų, ligonė važiuoja, peršės čia padaro, širdį nieko nėra. O tenai 60 demonų išėmėm. Ir dar visokios sakralinės, žinai, aukojimo tas visas. Tai vat suprantat, mėlėjai, yra toksai energetinis pokytis. Bet jūs tą pokytį priimkit ramiai. Kad ir dabar Vaida, pajūs energetinių pokytį. Aš paleidžiu, aš išleidžiu ir transformuoju. Įkvėp lengvai ir iškvėp. Aš viską paleidžiu. Dabar niekas jau šitas nebemano. Mintis nebemano, mano šitos emocijos negatyvės nebemano. Jos ištirpsta grinai erdvėje. Transformuojasi baltą šviesą. Viskas. Ir kartoja. Niekas jūsų neturi bauginti. Tai va, stiprybės vaida. Vaikai, Alina, kaip dabar vaikai su mama? Koks požiūrės? Na, aš vaikus surišau jų visų trijų širdis, ane, dar pripiliu ekstra meilės. Labai gerai. Mhm. Nes jau tikrai labai trūksta net ir to paparsą apkabinimu. Nu, bet sienas pasistatė vienas tarp kito, supranta? Vienas po kito, ne, va, tiesiog, va, vaikai augo, mama taip šiek tiek atsiskyrė, tėvai išsiskyrė, viskas vienoje vietoje susidėjo, ne, ir va. Ir visas šitas traumas dabar paleidžia, kaip paskui sunku visą tai išlydyti. Nu, va, tai va, išlydom dabar su ta gerai harmoninga energija. Meilė, unconditional love, visatos meilė tvyroje jų šeimoje, darnoje šeimoje. Jokių nuoskaudų laikymo nereikia. Ir daug informacinių burbuliukų, kad būdintis ir vaikai. Tai va, Vaida, mėloji, tau geros kloties. Ai, Alina, žiūrėk, nuojam visus egregorus, raikit ten tų visų nesąmonių dvasinių mokymų. Išmetam visus egregorus, jeigu jie būtų ten kur nors. Nežinau, pas jas nepasikabino egregorai. Jei kaip per žasies, ta žinai, skūra viskas nubėgo. Tai labai gerai. Jei ir nereikia. Ir jokių, Vaida, tau nereikia jokių tų šitų, tų. Tau reikia dabar susijungti tik su savo širdim. Ir vat, meditacija tavo turi būti eiti gamtą, vat, žiūrėti, stebėti gamtą. Spranti? Va, su kristalais būtų įdomu pažaisti, su akmenim. Akmenis, pradėk domėtis, tagi, žinai, kaip vadinasi. Kristalo terapija. Kristalo terapija, grinai, va. Pas, nusipirk, vat, pamatė akmenuką gražų, kuris tau patinka. Paėmė idealną, va, taip jį suspaudė ir jį laikai, ir išjauti, ką jis duoda, kokia tau informacija, nuskaitinė informacija. Kurios kristalas yra, Lina, su kokiu kristalu dirba, per trečią akį ar per širdį? Širdį. Per kurią vietą? Kur išblokuota. Kuri buvo išblokuota. Nu, va, tau, mergaitė. Ir atsakymas. Tai davai dabar blokiniai. Koks, Alina, kristalas, jei tiktų širdį atblokuot? Roza kvarcas, koks širdį atblokuot? Taip. Rozinis kvarcas, ane? Taip. Ne, neapdirbtas. Nenušlifuotas toksai bruto, ane? Nu, tiesiog turi. Nu, ne. Šiaip tokie, kurie, nu, priklauso, kam nori naudoti, ne? Bet geriausia, aha, tai, nu, nuskeltas, sakoma, ne? Nu, tiesiog. Aha. Bruto. Neapdorotas, neapšlifuotas. Neapdorotas, va. Ne jokie ten apvalus, gražus ir taip. Kuo akmenas negražesnis, bet kuo jis to, jis tas stipresnė energetika.
Tai dabar žiūrėk, Alina, jinai va tą pasiema dabar didelį rožinį kristalą iš eternės erdvės mes atrandam. Jinai dabar atsisėda prie jo ir jinai apsikabina jį ir dabar visą informaciją perleidžia širdį. Kas derasi? Nu, čia jinai atidėpia tokiu, kaip salatytą, ne, tokiu didelį. Gerai, liuks. Okay. Tokiu vos ne kaip kalną, tokiu smailu. Sako, į namus atsinečiu, atsitempiu. Gerai. Ir apsikabina sėdė. Gerai. Kaip jie dabar rezonuoja su širdies čia? Čakras, pulsuoja ir tas kristalas ir jos širdis. Kaip būtų vienas ritmas. Na va, tai gerai. Ir koks jausmas tada, sakyk, Vaida, dabar tau? Koks dabar? Jėga, tavai? Sako. Na va, tai fain. Tai mums irgi labai jėga. Kuo daugiau sielų gerai jausis, mes irgi jausimės jėga. Mes tik tai vienybei mūsų, vat, kaip pasakyti, kartu. Tu tik tai kažką galim patyva. Tik į priekį, tik į evoliuciją, tik į geresnius gyvenimus. Ir keliam vibracijas. Būtent, Alina, vėl išvalom visą bendrą pasąmonę. Tai va, duoda jinai gūsius tokius, užprogramuoja jinai dabar pagal savo atmintinę, ką jinai žino, iš kristalų tos savo planetos. Ir davai jinai siunčia bangas, užprogramuoja, sukviečia visus tos kitus rakteliukus 15 tūkstančių ir davai užprogramuoja pozityviai į geresnę ateitį visą žmonijos pasąmonę. 3, 2, 1. Kokios bangos nuvilnijo, Lina? Iš pilvo, kad iš širdies ir tos kūrybinės čakros sulindo į tą pilvo sritį, ne, taip su rankom kaip spindulė, ne, o ten kiti rakteliai jai už nugaros, tokia pat energija siunčia. Nu va. Ar keičiasi, Alina, vibracija žmonijos? Šiandien yra, taip, kokia diena, pala? 17. Šiandien kova. Yra būtent 17 kovo, ne? Vat pas mane jau pusė 12, tai va dabar žiūrėk, kas gaunas. Paskui mes pažiūrėsim, kaip Šumano dažnį pasikeis. Gerai. Duodam per ašį, gajos. Per visą šitą jos irgi pasąmonė žemės. Taip. Žmonijos pasąmonė. Tik tai į harmoniją, į meilę, į sveikatą. Ir į finansinę gerovę visiems. Kad nebūtų problemų. Nu va. Gerai, Lina? Vibracijos pakilo? Nu va, taip. Gerai tada. Ačiū, Vaidutį, kad kreipėtės į mus. Labai dėkuoju. Lauksim pagerėjimų. Ir iki greito.